Labas rytas. Šiandien biškį geriau. Šiaip labai reti atvejai, kada tenka miegoti toje pačioje vietoje kelionėje. Tai yra buvę, bet labai labai retai. Tai vakar, praeitas kartas čianais pasitiko mane su lietučiu, o šiandien be lietučių tik vėjukas. Tai gal visai ir gerai. Rytėlėm makaronai bolonezi. Skanu, 7 gramų, lengvi pusryčiai. Ok, važiuojam. Dabar man iki numatyto miestelio yra apie 160 km, kas yra apie 3 valandos kelio. Ir tą miestelį, tai pasakysiu. Ir tą miestelį yra truputį pramogų atrakcijų, ką aš noriu padaryti. Tai kaip ir sakiau, plaukimas baidare palei tą ežeriuką, bet su šiandien nuo soru, tai čia bejo ir duos man baidarę. Bet gal praplauks su valtelė. Tai irgi variantas. Ir kitas dalykas, ką aš noriu padaryti, tai haikas ant ledyno. Yra ekspedicijos vykdomos, žinoma, kaip aš vienas asmuo, nu, yra iš tiesų vienas iš mirties nuosprendžių daryti tą pačiam vienam. Nes ledynai bet kada gali prasmegti, kai esi ant jų. Todėl, jeigu esi su draugais, trys jau gerai, keturi dar geriau, šniūrų susikabini karabinu ir tada gali eiti, kad jeigu kažkuris prasmuktų žemyn, kiti ištrauktų. Dviese jau sudėtinga, nes ar antras žmogus tave ištrauks, irgi klausimas. Tryse jau optimalu eiti, jeigu vienas įkris, tai jau du ištrauks. Tai todėl vykdomi žygeliai tokie, su katėm viskas, su įranga ant pačio ledyno. Tai būtų žiauriai įdomu ir tenais tam miestelį dabar, telefonas kraunas, jie daro va tokius dalykus, ten nuveda, pražygiuoji, susimoki ir grįžti. Tai pabandysiu šitą dalyką pasidaryti ir tą baidarę, tą valtelę, Vytos urvus. Tai matysim dabar va, 3-4 valandėlės ramaus važiavimo žvyrkeliu iki to miestelio ir tada aiškinsime situaciją. Tik nusisuk minutėj, Žodžiu, pakuojasi daiktus. Žiūriu, kad mano kilimėlis leidžia orą. Ką galvoju, čia vėjas pučia, aš juk negirdėsiu, kaip kažkokia maža skilutė leidžia orą. Tai ok, galvoju, lipam į mašiną. Elpiu į mašiną, viską. Beje, susiradau skilutę, va. Mažytė, bet... bet tiek ir užtenka, kad išsileistų oras. Tai užsilopsim vakare. Nu, žodžiu, čia gaudau tą orą, žiūriu. Ir tik matau palapinę. Bum, jau 9 laipsnių stovi. Ant šito. Ant žvyro. Ant akmenų. Okei, galvoju. Ir bum, kitas gūsis, palapinė skrenda į upę. O aš toks kaip ir filmų, šoku iš mašinos. Bam, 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 va mano dar pėtsakai ant spido, kai šokau. Palapiniai į vandenį, jau pradeda nešti srovė. Aš irgi vandenį, batai jau kiauri. Tai laimiai, kad palapiniai buvo rakteliai, buvo kameros, baterijos ir daugiau nelabai kas buvo, nes jau viską buvo iškrovęs. Iš lūpo su koliukais vėjas. Ir tai laimė, kad kaip jinai čianais apsivertė, 3-4 kūlviršius, daiktai išbirėjo čianais, tai palapinė iš tiesų ten tik tai su įmautė šito kilimėlio įkrito. Ir dar vandens pribėgo, žodžiu, tempiu aš tą palapinę. Ištempiu, išpyliu vandenį iš vidaus, atitempiu čia. Dabar šlapi šlaputėlė. Tai aš jos, manau, gal net nelankstau. Jis dabar tuščiai yra. Tai jaučiu kažkaip gražiai ant galinės sėdynės ten paguldysiu biškį šone, kad po truputį džiūtų. Kad naktį rytoj nereikėtų, šiandien naktį nereikėtų kiauroj palapinį miegoti. Nu, žodžiu, su nuotykiais, jo. Patagonija yra labai vėjuota. Ta prasme, koliukų nepamirškit ir geros palapinės nepamirškit, nes kitaip skraidysit. Ta prasme, man reikėjo tiesiog daugiau koliukų įsmeigti ir jau svorį jinai neturėjo, tai lengvai jinai čia naės taip.
Gaila nufilmuot, nespėjau, nes teko bėgti. Taip, dabar staptelėjau miestelį Porto Bertrand, o šiaip aš keliauju į Porto Rio Tranquilo, tai čia tas va turistinis miestelis. Tai dabar šitą miestelį, taip netyčia visiškai įsukau, žiūriu, čia tas pats žydras ežeriukas, jisai čia susijungia ir vyksta raftingas, jau viena komanda nuplaukė. Dabar tuoj va kiti išplauks. Nuėjau į trobelę. Šneka angliškai, truputį šneka. Sakau, kaip čia pasisvyksta. Tai sakė, 10, 2 ir 5 valandomis vyksta plaukimas kiekvieną dieną. Davė numerį užsiregistruoti, jeigu kas. Davė Instagram užsiregistruoti, jeigu kas. Ir sakė, 35 tūkstančiai. Apie 35 eurai kainuoja, o pats plaukimas raftingas apie 1 valandą. Kadangi aš varau į tą miestelį, žiūrės, kaip man ten seksis tenai susiderinti tą plaukimą į urvus ir tą kopimą ledynais. Tai just in case, jeigu tenais nieko nepavyktų, galėčiau čianais grįžti ir prasiplaukti to raftingu. Būtų žiauri fainai. Tai va, toksai va yra dar papildomas planelis, ką nuveikti. Pagalvau, važiuoju tiesinį į miestelį, o važiuoju prie pat kranto, kur čionais ir stovi valtis, kajakai ir gal čia iš karto ir rasim gidus ir gal rasim administraciją, išsiaiškint kainas ir laikus. Kai mėšinu keliukų nusileidu nuo pat ten viršaus, tai bus įdomus užkilimas. Išbandysim. 4x4. Čia tas pats žydrasis ežeras, kur jums rodžiau. Prieš tai vlogose, tai čianais paplaukus porą kilometrų pakrantę ten yra tie urvai. Hi, so I just checked the weather, so after 2 hours it will be heavy rain, and tomorrow in the morning, middle rain. Yeah, yes. Yeah, but I guess I can come in anytime, right? Yeah. Okay, so I think we'll came tomorrow. Tomorrow? Yeah. Okay, in the night? In the You can go in the night, Doesn't matter. Yeah, no problem. Yeah. But in the nights? Every day. Yeah. Above the stars. Yeah, okay. Then you have maybe social media, Instagram or something? Media. You have? Yeah. Instagram. Yeah. Okay. Yeah. I think so, the most important... Now you go on the house? No, right now going... I think I will go to the rafting. Ah, okay, in the Bertrand. Yeah. Yeah. And then... El Soto. Yeah. Then spend the night somewhere.
Maybe I can come here, up here. It's yeah, no problem. No problem. No problem. Parking up and sleeping here. Yeah. For, okay. For perfect. Tomorrow. Thanks. Thanks. Okay. So okay, I will come tomorrow. Yeah. Some. And also the old man is the big boss here. Okay. This. The question for you, the for what's living here, you como se dice decir. My name is Lonko. Lonko. Lonko, show me here again. Yeah. Okay. Okay. All right. Okay. Thanks, guys. Yeah. See ya. Ciao. Perfecto. Kajakas suderintas. Tai dabar yra 2 valandos, o nuo raftingo vietos aš važiavau 1 valandą, nu, turbūt virš valandos, tai dar turiu iki paskutinio raftingo 3 valandas. Tas gerai. Dabar tada varau iki miestelio, čia miestelis visai šalia, bet iš miestelio dažniausiai vyksta tiesiog į tuos urvus plaukimas su, nu, su valtimis motorinėmis, o aš nenoriu, nes tada grupiai varai ir panašiai, o čia solo. Tai bet ko, ką man reikia dar į miestelį, išsiaiškinti dėl to žygio ant ledyno. Tai varau, turėtų šnekėti irgi angliškai, pasiderinsim, kokios kainos, kokie laikai. Visi siūlo va tos va urvos, kur aš plauksiu rytoj. Ir čia, ir čia. Čia užrakėt. Ok, so... Ok, I have your number. Alright, ok. Thank you. Thank you, bye. Nu va, tau ir orelis. Nu, paparalis, kai nesiseka. Žodžiu, dar susiskambinom čionai su kitais žmonėm, kitais kontaktais, bet ta pati kaip ir turistų bendrovė turizmo, tai sako, šiaip, nu yra vietų rytojui, bet pažiūrėk į orą, ta prasme, tai mes net nedarysim rytoj turų, o rytoj panašus oras. Nu, gal biški lengvesnis tas lietus. Tai iš tiesų, ką galima padaryti, tai prie to ledyno nuvažiuoti. Ten yra tokių kaip apžvalgos bokštelių, kažkas tai tokio ir ir pažiūrėti juos. Bet pačio kaip haikinimo ant viršaus, tai kopimo su katėm, ne, ne tokio oro. Ir tą patį dabar susiskambinau su raftingu, sakė 5 valandai, nu, neturi surinktų žmonių tiek daug, kad darytų raftingą. Tai sakė, parašy žinutę dėl rytojaus. Tai iš tiesų, ką galiu dabar bet kada anytime daryti, tai va būtent plauksiu baidarę, nes jiems nesvarbu oras. Į tuos urvus, bet tokiu oru plaukti irgi nebairis. Nei vaizdo, nei efekto. Tai bet kokiu atveju lieku šiandien čianais. Lieku šiandien čianais šitam miestelį. Ir rytoj gal tada šiaip nuvažiuosiu iki to ledyno pasižiūrėti. Čia šiaip yra tokio gabaliuko. Prastų kelių, 30-40 km, gal biškai mažiau. Ir tada įsiaiškinti dėl to raftingo.
Nu, šiandien aš turiu šiaip biškį darbelio persikelti medžiagos į Google Drive'ą, ne vieną gigą, o tenais geras internetas ir šiaip nelabai kur galiu iš šito miestelio toliau pajudėti, jeigu noriu visus raftingus ir kopimus padaryti, tai šiandien apsistoju šitą miestelį, manau, gal tiesiog kažkur pakrūmį nusmėsiu palapinę, mašiną ten pasistačiau, čia visiškai visiems okeis dėl to, arba čia paskui atsivarysiu, o dabar einu kavinukę. Pavalgysim, pagersim, sutvarkysiu interneto dalykus visus, vlogų reikalus, nes dar reikia ir sumontuoti. Ir išlauksim vakaro, nes per tokią orą nieko nenuveiksi labai. Nu va, balta žuvis, net žuvies pavadinimo nelabai supratau iš angliškai, ne visa žuvis normaliai žinau. Su bulvių košė. Nu va, gerai. Darbai irgi darosi, tvarkosi. Pasibaigė mano viešnagė restorane. Sako, žinokit, pagal mūsų taisyklės klientas gali būti 2 valandas. Aha, sako, jūs jau 4. Ups, sako, galima, jo, gerai, viską. Pabandysim kitą kabaką. Nu va, radau kitą kavinukę. Tokia, ir dvi. Gražiai. Reikės paklausti, kiek kelių dirba. Kažkaip tas kiek kelių dirba man primena visas praėjusias keliones, kai stengiasi šiltai išbūti kuo ilgesnį laiką. Aišku, galiu į mašiną varyti, bet arba jau galiu palapinę statytis, bet kažkaip fainai pabūti ir tokio aplinkoj. Po tų visų karantinų Lietuvoje tų sukaustimų, tai čia tikrai toksai atokvėpis, kai gali būti be kaukių su tarp daug žmonių, nu, kaip senais gerais laikais beveik. Vlogelis montuojasi, užsisakiau tokį bulvyčių vaiktų kaitozė, normaliai bulvytė su mėsa. Čia vadinasi papas fritas, bulvės su mėsa, kaip suprantu. Mėsa nežinau kokia, bet tikėtina, kad jautina, čia populiariai jautina daug kur dėti. Tai va, 8000, na tai 8,5-9 eurai, bet liomba porcija. Normaliai. Plėšiu tą jaunį, plėšiu tą. Čia. Damn. Esa, nurodėtis. Tai ką, dabar planas pasistatyti palapinę kažkur čionais netoli prie to kranto. Jo, šiandien tokia nelabai įdomi diena, bet nu buvo reikalinga, kad susitvarkyčiau visus reikalus. Tai susitvarkiau, viskas gerai, geras internetas, tai viską pavyko susikelti. Nu, rytoj žiūrėsim. Nu, bet kokią atveju rytoj plauksiu su baidare, tas jau gerai. Ir bet kokią atveju nuvažiuosiu iki ledynų. Tada žiūrėsim, derinsim reikalus dėl kajako ir dėl to pačio vaikščiojimo ant ledynų. Nu, manau, čionais po medžiu visai neblogai būtų. Nebloga uždanga nuo vėjo. Tai čia nei vėjo labai didelio, nei lietus stipriai lyja. Man dar reikės kelimėlį susiklyjuoti. Čia va, grinai gaunasi toks priešais miestelį. Tai daiktus susirenku visus, ką reikia, o paskui mašiną aš galėsiu ten toliau kažkur pastumti, pasidėti. Nu, aš čia
šiaip net yra padarytas privažiavimas. Tai labai taisyklių nepažeidžiu. Gal čia tiesiog nieko neįprasta kažkam kempinti, nes šiandien už tvoros toliau yra kempingas. Bet nei aš ten dabar lysiu naktį, nei ką. Šiaip ne taip, pasistačiau. Nu, tikėkime laikys, eina savo. Nu ir čia sąlygos. Nu viską atrodo susitempiau ko reikia. Galim. Nešioja čia vėjukas, ką tik gali. Mano viešbutukas. Gerai, susilopom kilimėlį. Jei tie šniūrai atsikabins, ragas. Čia taip mane neš į šoną. Lopų rinkinukas. Na štai, sulopita. Labai paprasti lopai, paprastas lipdukas. Nu, aišku, čia reikėtų nuriebalinti ir bla bla bla, bet pažiūrėkit jūs į sąlygą šią. Čia gerai, kad iš jūsų dar yra tie lopai. Tikėkime daugiau nesproginės, čia pabandysiu su savo maikė žvyrą pavalyti biškį įputį. Nu žodžiu, jo. Aišku, čia gal kam atrodo tragedija per tokį orą, čia dar palapinė statytis ar panašiai. Bet žinokit, būtent tokius vakarus ir atsimeni, tokias naktis palapiniai, kur būna sudėtinga arba ją pasistatyti, arba šiaip sąlygos netinkamos. Geriausi atsiminimai iš tokių naktų. Negerai. Kilimėlis toliau leidžia orą. Per tą pačią vietą. Ai, va, suradau priežastį. Pasirodo, čia aš viską gerai suklijavau. Tiesiog anoj pusėje identiškoje vietoje irgi yra skylė. Vadinas, kažkas kiaurai grinai perėjo matracėlį. Tom irgi negerai šitie va kilimėliai. Jie taip lengvi, jie kompaktiški, bet jie ploni. Tai juos labai reikia saugoti. Nu gerai, tada išleidžiam orą ir klijuojam šitą pusę. Yes. Jau sėdžiu 5 minutės, niekas neįsileido. Vadinasi, susiklijavo. Jėga. Kalbant apie statistiką, po 3 savaičių Skandinavijos kelioniai man užlinko kompiuteris. Dunojaus kelioniai po 1 savaitės man užlinko kamera, reikėjo tvarkyti kamerą, reikėjo pirkti naują kompiuterį. Dabar čia automobilis, palapinė nešioja, kilimėlis sprogo, žodžiu, visokie reikalai ir tos savos problemos. Aš atsimenu, labai geras buvo toks pasakymas iš kitokių pasikalbėjimų, kur buvo Radzevičius ir Starkus ir sako, mūsų žiūrovai peikia, mes keliavom po gražią šalį,
ar kažkaip taip jį išsireiškia, o kalbam apie kažkokį karbiuratorių prakiūrus ir panašiai, tokius dalykus, žinai. Tai aš pagalvojau, nu taip, kai tu keliauji, tu ir kalbi apie savo problemas, apie savo iššūkius, su kuom susiduri, su kuom tau tenka tuo metu dylinti ir tada tau to nebesvarbu, kas ten toj šaly, žiūri kaip apskritai, kad išgyventum toj šaly, kad pravažiuotum tą šalį ir iš to ir susideda ta visa kelionės emocija, ta rutina, buitis, ne tie National Geography gražus vaizdeliai, bet va ta realybė. Palapinė, kažkas prakiūrė, kažkas susprogė, kažkas sugedė, kaip tvarkai, panašiai. Manau, tai ir yra. Tai gal net gražiausia ir įdomiausia kelionės dalis. Nes gražių paveiksliukų ir video mes galim prisižiūrėti internete, va. Bet kaip juos padarytos gražius filmukus ir paveiksliukus, o, tai va, prasideda visokie gėdimai ir kiti dalykai. Tai aš manau, gal tai ir yra tų tokio tipažo keliautojų pati pagrindinė prizmė, per ką jie stato visą savo kelionės pateikimą. Ir man tai atrodo teisingas pateikimas. Gal ne visiems patinka, gal kiti nori daugiau informacijos, daugiau to gražaus vaizdo, bet kiekvienas turbūt keliautojas atsirenka, kaip jisai nori pateikti tą savo informaciją. Jo, tai tiek apie statistikas. Manau, jau laikas visėti šiandien dienelė kaip ir simple, bet tokia vėjuota. Tai gero jums vėjo, gero miego, susimatysime rytoj šaiką. Nepamirškit paprenumeruot, bandom judėti link 100 000. Tai jeigu dar nepaprenumeravot, paprenumeruokit, nebijokit, tai nieko nekainuoja. Gal kas nors, esu gavęs žinučių, kad galvoju, kad prenumerata kainuoja, nežinokit, nekainuoja, it's free. Tai tikrai labai ačiū ir susimatom rytoj. Čiau!